kada tik tai valdžioje konservatoriai prasidėdavo šitokios aferos? Nes tai, kas čia, ką tik buvo pacituota, yra tos pačios aferos, kuri vadinasi, to pačios prigimties aferos, kuri vadinasi Viliboras. Tada bankai vienas kitam per naktį stumdydavo kažkokius tai 100 litų už labai brangiai, už didelės palūkanas ir pagal tų palūkanų vidurkį, tų brangiųjų, nustatydavo palūkanų normą šitiemsgi savo skolininkams. Taip. Ir tos palūkanų normos augo tiek, kad aš manau, kad mūsų žiūri ir emigrantų, kurie emigravo būtent dėl to, kad nebegalėjo išmokėti paskolų. Nes ten buvo užaugintas visų pirma burbulas nekilnojamo turto ir tada žmonės pradėti spausti šių kišenių, pradėti spausti pinigai ir žmonės emigravo. Tai vat lygiai šita pati afera, lygiai šitas pats būdas vokti iš kišenių žmonių, kitaip nepavadinsi, jie keliūnas iki šiol kaunasi dėl to Viliboro aferos, tai dabar lygiai tas pats padaryta su elektros kaina. Absoliučiai. Nu, ne tas pats, analogiškai, tai principas absoliučiai tas pats. Nesakykime, šiandien Nord Pool birža pateikė atsakymą į tuos kreivio kaltinimus dėl to algoritmo keisto. Tas algoritmas aš sutinku, jis yra keistas. Neturėtų būti tokių dalykų, net jeigu, sakykim, žaidėjai, gamintojai spekuliuoja ir nori tą kainą dirbtinai užkelt. Bet tiesiog Nord Pool komentaras buvo labai paprastas. Jūs tiesiog turėjot teikti visai kitokio tipo pasiūlymą. Nedidelį paketą, bet skaidyt kas valandą ir tada jisai būtų priimtas. Tai aišku, jau vien... Tikai jie nemokėjo, nežinojo? Kaip ne, yra? Tai yra vienas labai geras toks klausimas, kurį visą laiką reikia užduoti. Kvi prodest? Kam naudinga? Taip. Kam naudinga? O naudinga tam pačiam Igničiui. Nes yra labai paprasta aritmetika. Sakykime, Ignitis turi gamybos pajėgumus. Turi gamybos pajėgumus, sakykime, vienas iš gamybos pajėgumų yra Kauno hidroelektrinė, kur elektros kaina yra nykstamai maža. Ignitis turi vėjo jėgainių parkus. Kaina irgi yra nykstamai maža, nes jų statymai, rengimą net ir valstybė subsidijavo. Ignitis taip pat turi saulės elektrinių parkus. Vėlgi, kaina yra ženkliai mažesnė. Bet dabar, jeigu tokių manipuliacijų dėka, kaina yra užkeliama iki, sakykime, nu, maksimalios, tai juk ta pigi elektros energija, kuri pagaminta Kauno hidroelektrinėje, kuri pagaminta vėjo jėgainių parke, kuri pagaminta saulės baterijų parke, jinai parduodama už tą didžiulę kainą ir gaunamas absoliutus viršpelnis. Tai, o kaina iš dalies priklauso, pasiūlymą teikia elektrėnų elektrinė. Kaminai priklauso? Nepriklauso tam pačiam Igničiui. Taip. Tai po to išeis ten tas jų valdybos pirmininkas sakys, nu tai palaukit, taigi kaip, kai jų paklaus, kodėl pas juos ten atlyginimai prasideda nuo 5000 eurų, tai jis pasakys, nu kai mes pelningai dirbam. Bet tai čia ir yra vat, tai, dėl ko jos reikia iš tikrųjų visiškai čia paitinę, kad reikia šluoti. Tas dalykas turėtų būti aiškinamasis, nes aš tai nežinau, nu, kad šita vyriausybė elementariai neadministruoja valstybės, tai aš jau nekartą sakiau, kai kas juokiasi, bet tai, kas dabar vyksta su elektra, tai, kas vyksta su žmonėm, kai jie gaus dar vat, sąskaitas, kada buvo tas pikas, tai čia covidinė krizė. Ir migrantų krizė, tai pasirodys vaikų darželio žaidimai. Nes iš principo, kuodis, vėlgi, kaip mes jį vertinsim, kai kur skeptiškai vertinsim. Šiandien pasakė tiesiai šviesiai. Yra revoliucinė situacija. Tai aš suprantu, nu, kariuomenė aprūpinta riaušių malšinimo technika. Panevežiai, ką tik buvo pratybos. Kariuomenė treniravosi malšinti riaušias. Treniravosi. Tai, bet, nu, kiek bus galima sėdėti ant tų durtuvų šitai vyriausybė. Ir nei specialaus vyriausybės posėdžio. Aš manau, kad čia turėtų net ir valstybės gynimo taryba sušaukta. Ne, taigi tai... Nausėda taip pat gana yra gana nepasakė, jisai gana yra tik tai drobesko. Taip, tokį, taip. O ten tai problema. Jo, ten didžioji. Dėl šito jisai nepasakė gana yra gana. Jisai pasikvietė Šimonytę ir liepė padaryti priemonių planą. Taip. Ir Kreivys pasakė, kad jisai pamokys kaip tautą taupyti. Taip. Jo viceministrė pasakė tą patį, kad rugsėjo mėnesį, nu tai dar, vat, jie dar patys nežino, ko mokys, bet rugsėjo mėnesį pamokys taupyti. Ir šiandien čia aš jau tokias patyčias girdėjau, nu, kad, nu, kaip mokys taupyti. Ten šnekėjo vienas veikėjas, tai jis maždaug sakė, kad iš ESO. Ten per žinių radiją aš klausiau vieną programą, dabar neprisimenu kokią, gal dienos klausimas, man atrodo, tai sako, nu tai vat, jeigu norit užsikaitinti arbatos, tai įsipilkit į virdulį vieną podelį, o ne du. Tai, bet, nu, čia, aišku, genialiai mes sutaupysim labai daug tokiam priemonėm.
Čia jie jau šitą kalbą, ne? Jie jau šitą kalbą. Tai esu atstovas kalbėjo, aš o įdomu, dėl kastuvėlius, pavyzdžiui, į tualetą galima eiti kiemą, išsikas dobutę ir nenuleidinė to vandens. Nu. Ir taupytumėm, ir žalia Lietuva būtų, ir patrašta. Tai mes tokių dar, aš manau, kad mes išgirsime tokių perliukų ir iš tikrųjų visuomenės atmosfera kais. Ir aš dar daryčiau prielaidą, dar vieną, kad šitam visam buvo ruoštas. Jie žinojo, kas bus. Kadangi mes tuoj pateiksime įrodymus ir po to prisijungs skardžius ir jisai irgi pateiks faktus, ne tik tai, nu, šiaip interpretacijas, bet faktus, kurie parodys, kad šita situacija buvo Igničio suplanuota, vadinasi, ir vyriausybės, ir finansų ministerijos, kuri valdo, neva valdo Ignitį, ar ne nežinau, valdo, kas ten ką valdo, ten dvieš, oj, bet jie va šitą pinigų, tai yra Lietuvos gyventojų piniginių nusavinimo planą, jie turėjo ir dėl to jie rengė tas pratybas. Jie žino, ką jie darys su žmonių pinigais. Jie jos tiesiog voks ir voks dideliais kiekiais.